Sveiki visi, ir čia pavardenis. Ir kaip matėte turbūt nuotraukoje, taigi sukūrėme linksmų įvykių montažą. Tikiuosi jums patiko ir tikiuosi, kad norėsite daugiau. Taigi, pradėkime. Matai spalvus išsijunginėja. Oh, that feels great. Šitą man atrodo negalima į YouTube. Jūs tai, mano šia žmogus linguoja toks, oh yeah. Toks, oh yeah. Kas spalvus išsijunginėja, matai įsijungi ir išsijungi. Kas? Mano šitas spalvus ir šviesas. Pradam triuką. Kur tu stoji, kur tu stoji? Ai va. Velnis. Shit, vos nemiriau. Nuskyniau. O kai tavo stogo langis yra, tai aš viršau žiūriu. Jukingai atrodo. Matasi. Tu toks sėdė, toks... Apaigia. Opa. Burnai nusivalė. Žmogus eina per gatvę. Holy shit. Mirė. $7. Man rodo! Iš viršaus! Holy shit! What the fuck? Visa, mano mašina dreba, matai? Ne. Šokstam. What the fuck? Gal nėra slow motion. Holy moly. I love your cock. Man rogas sako, I love your cock. Tu kratytis pradėjai. What the shit. Koks brangiausias? $100. Ką daro, ilgiau tiesiog? Ta pati, jo. I'm covered. Oh, shit. Padirbėjai. Paro. Backflipą dar. Užsimušiu. Aš ir backflipą. Blenda. Aš užsimušiu. Aš beveik. Aš face plantinus. Man čia patinka, kai tu man pip čiulė. Ir pasiėm pinigus. Ai, ne gerai. Squeaking bell. Dabar žiūrėk. Much like, much love. Traiškai. Apsivertė, jo! Matau. Priekabas nebereiks. Su vamžiu pasmeik mane į šitą stulpą. Pimpongas! Užvažiuok ant galo su tankoj. Ajajaj, užvažiavai. Kažkas negerai. Kiek tu FP esu? 20 buvo iki mirties. Dabar nulis, ane? Noriu pasižiūrėt, kas dabar atsitik. Aš tavęs raiškysiu. Tu jėjai, ar Andrės linką.